Labas. Daugybė tų, kurie sėkmingai atsiima sukauptą turtą iš antros pakopos, šiandien stovi savotiškoje finansinėje kryžkelėje. Pinigai sąskaitoje jau degina delnus, o mintys apie naują šaldytuvą ar atostogas pradeda atrodyti kaip visai nebloga investicija į gerą savijautą. Staptelk. Tai pavojingiausia akimirka. Jei nėra aiškaus plano, tie sunkiai kaupti eurai taps tiesiog dar viena vartojimo auka ištirpusią prekybos centrų kasose. Šis vaizdo įrašas yra puikia proga bent jau savo galvoje susidėlioti tvarką ir užtikrinti, kad atgauta laisvė netaptų tiesiog proga įsigyti brangesnę buitinę techniką. Užuot maitinus vartojimo mašiną, vertėtų įdarbinti šį kapitalą ten, kuris toliau augs savarankiškai. Tegul šis turinys tampa gidu padėsiančiu išvengti klaidų ir nukreipti lėšas į realią ateities gerovę, o ne į virtuvės kampą. Grįžtam į finansų detektyvą. Jei manai, kad antros pakopos drama baigėsi ties praėjusio vaizdo įrašo peržiūromis, klysti. Tai buvo tik lengvas apšilimas prieš pagrindinį veiksmą. Matant tuos 35 000 pasimetusių akių, tampa aišku. Ramybės nėra. O klausimas, o kas toliau? Kabo ore kaip neišspręsta mokesčių deklaracija. Šiandien gilinamės į tai, kas nutinka, kai nusprendžiama nebelaukti malonės iš valstybės ir imtis reikalų savarankiškai. Trečia pakopa – mistinė investicinė sąskaita ar tiesiog laisvas investuotojo skrydis. Apie vartojimų išleidžiamus pinigus net nekalbėsiu. Įsijunk sveiką protą. Ar tikrai egzistuoja saugus uostas, kur valdžios rankos netaps ilgesnės už kantrybę? Ruoškis, bus skaičių, bus mokesčių kodų ir žinoma šiek tiek sveikos ironijos apie tai, kaip valdžia myli mūsų būsimą senatvę. Pradėkim nuo klasikos, trečios pakopos. Čia svarbu suprasti esminį dėsningumą. Mokesčių peizažas keičiasi greičiau, nei spėjama pildyti deklaracijas. Dar vakar visi džiaugiasi 20% GPM lengvata, o šiandien situacija primena uždarą vakarėlį, į kurį leidžiami tik senbuviai. Jei sutartis pasirašyta iki naujųjų vėjų įsigaliojimą, sveikinu. Tau pavyko tapti mokesčių privilegijuotoju. Galima ir toliau mėgautis valstybės grąža nuo įmokų. Tačiau nusprendus į šį traukinį įšokti dabar, tenka susitaikyti su faktu. Naujoms sutartims valstybė užtrenkė duris. Ką tai reiškia praktiškai? Ogi tai, kad be tos 20% pagalbės trečia pakopa tampa gerokai brangesniu malonumu. Valdymo mokesčiai niekur nedingo, tad investavimo savikaina naujokams išauga, o matematinė logika pradeda šlubuoti. Prieš pasirašant bet kokį popierių, verta paklausti savęs, ar tikrai norisi įšaldyti pinigus ten, kur taisyklės pasikeitė neasmeniniai naudai. O fondo išlaikymas kainuoja tiek pat, kiek ir privilegijuotiesiems senbuviams. Ar neatrodo, kad už tą patį bilietą dabar tenka mokėti dvigubai brangiau? O štai čia į areną žengia naujoji žvaigždė investicinė sąskaita. Įsivaizduok ją kaip šiltnamį savo pinigams. Kol derlius, tai yra pelnas, lieka šiltname viduje, niekas neateina su pjautuvu atsiriešti savo dalies. Galima pirkti, parduoti, vėl pirkti, reinvestuoti. GPM inspektorius stovi už tvoros ir tik mandagiai laukia. Mokestinė prievolė atsiranda tik tada, kai iš sąskaitos išsiima daugiau, nei ten buvo įnešta. Tai milžiniškas žingsnis į priekį norinčiam auginti sudėtinės palūkanas be nuolatinio nukraujavimo mokesčio. Tai įrankis tiems, kurie vertina kontrolę. Nereikia laukti 65, nereikia prašyti leidimo, tiesiog žaisk pagal taisyklės ir džiaukis atidėtais mokesčiais. Skamba per gerai? Galbūt, bet kol kas tai legaliausias būdas pasijausti savo portfelio šeimininku. Prieš atidengiant mokesčių hakerių kortas trumpam staptel. Jei kyla noras ne tik klausytis mano įžvalgų, bet ir pačiam suprasti, kaip veikia rinkos, kaip nepasimesti tarp tūkstančio ETF ir kur slypi tikroji grąža, būtina užsukti į Financial Lithuanians YouTube kanalą. Tai edukacinė erdvė, kurioje investavimo temos narstomos be nereikalingo patoso, bet su milžinišku kiekiu praktinės naudos. Prenumeruok, mokykis ir augink savo kapitalą kartu su bendruomenė, kuris supranta, kad pinigai nemėgsta tylos, jie mėgsta žinias. Nuorodą rasi video aprašyme, o dabar grįžkime prie skaičių, kurie privers nusišypsoti net ir didžiausią skeptiką. Daug kas pamiršta, kad valstybė nors ir mėgsta paimti, turi ir atlaidumo akimirkų. Žinok magiškus skaičius. 500, dar kartą 500 ir dar kartą 500. Tai yra 1500 eurų, kurie pasinaudojus teisingą strategiją gali virsti net 3000. Be šių skaičių rekomenduoju įsidėmėti ir šiuos skaičius. 11, 55, 64 ir 67.
Ir žino, kad 64 pliusuojasi su 67. Ir tai ne kokie burtažodžiai ar kodai nuo seifo, kur sudėti pinigai. Kodėl 64 pliusuojasi su 67? Nes gavus šių dviejų rūšių pajamų galima pasinaudoti 500 eurų lengvata tik jas susumavus. Ir visgi kas lypi po šiais labirintais? Aiškinu. Kodas 11. Tai finansinių priemonių perleidimo, paprasčiau sakant, akcijų ar ETF pardavimo pelnas. Čia laukia pirmasis 500 eurų neapmokestinamas krepšelis. Kodas 55. Tai palūkanos gautos per P2P tarpusavio skolinimosi ar sutelktinio finansavimo platformas. Čia priklauso antrasis 500 eurų neapmokestinamas krepšelis. Kodas 64. Bankų indėlių palūkanos. Ir kodas 67 – palūkanos už obligacijas ar vyriausybės taupimo lakštus. Šie kodai draugauja tarpusavyje ir kartu sudaro trečiąjį 500 eurų krepšelį. Tai asmeninis 1500 eurų neapmokestinamas krepšelis kasmet. Atrodo mažai? Padaugink iš 20 metų investavimo ir pamatysi, kokią sumą išgelbėjama nuo GPM gniaužtų. O jei namuose yra sutuoktinis, pasinaudok bendrąją jungtinę nuosavybę ir šį gėrį padvigubink iki 3000 eurų. Tai puikus būdas pradėti, ypač jei dar nesijauti pasiruošęs dideliems investicinės sąskaitos viražams. Tiesiog naudokis tuo, kas priklauso pagal įstatymą, kol dar kas nors Seime vėl nesugalvojo, kad peizažą reikia atnaujinti. O dabar vyšnia ant torto tiems, kurie namuose turi ne tik katiną, bet ir sutuoktinį. Lietuvoje galioja bendrosios jungtinės nuosavybės principas. Ką tai reiškia investuotojui? Tai reiškia, kad asmeninis 1500 eurų krepšelis gali stebuklingai padvigubėti. Jei investuojama kartu, deklaracijose galima pasidalinti pelną taip, kad abu sutuoktiniai išnaudotų savo neapmokestinamus rėžius. Rezultatas – 3000 eurų gryno pelno į šeimos biudžetą be jokio GPM. Taip, kad užuot pykusis dėl ne vietoje paliktų kojinių, geriau sėsk prie mokesčių deklaracijos ir optimizuok savo šeimos portfelį. Tai legalu, tai protinga ir tai yra tikrasis finansinis raštingumas veiksme. Valstybė čia nagų neįkiš, jeigu tik mokėsi teisingai sudėlioti varneles. Ar bent kartą peržiūrėta mokesčių deklaracija ne kaip baubas, o kaip galimybių sąrašas? Ar žinoma, kiek eurų kasmet tiesiog padovanojama valstybei vien dėl to, kad tingima pasidomėti neapmokestinamais pajamų kodais? O dabar peržiūrėk palyginimą, kriterijus į šitą lentelę. Ar matai skirtumus? Trečia pakopa dabar kaip senas antikvaras, vertinga tik tam, kas ją jau turi. Investicinė sąskaita ateities standartas arba jau pažengusiems, o 500 eurų taisyklė tai duoklė kiekvienam pradedančiajam investuotojui. Pasitiki savo jėgomis, rinkis laisvę, reikia saugiklių, derink metodus. Pensijų saga niekada nesibaigia, nes keičiasi tik žaidėjai ir mokesčių tarifai. Svarbiausia nelikti tik žiūrovų šioje dramoje. Taip, kad prenumeruok kanalą, dalinkis komentaruose, ar jau išnaudojai savo 500 eurų krepšelius, ar vis dar leidi valstybei rūpintis tavo pinigais. O gal jau nėrė investicinės sąskaitos gylį? Susitiksime kitoje mokesčių analizėje, kur vėl skaičiuosime tai, ko valdžia dar nespėjo pamatyti. Ir nepamiršk užsukti į Financial Lithuanians. Iki kito karto.